Lėčiau. Vat čia visi tikrai užsipuolė Skvernelį. Nors jisai pasakė tą, ką turi pasakyti bet kuris premjeras. Premjeras atsakingas už Lietuvą. Jisai supranta, kad dalis emigracijos taip pat, ką ir Arvydas sako, yra susijęs su ta baime, kad mus greitai čia okupos. Nu, jisai, tai bando, jisai bando nuraminti visuomenę labai paprastais tokiais veiksmais, sukviečia ambasadorius, tokiais konstruktyviais veiksmais.